Kazimieras Semenavičius – tai išskirtinė Lietuvos istorijos asmenybė, europinio masto figūra, patekusi į vieną svarbiausių pasaulio leidinių Britų enciklopediją. Iš Lietuvos istorinių asmenybių joje dar paminėtas tik Vytautas Didysis. Kazimieras Semenavičius ir jo moksliniai artilerijos meno tyrinėjimai – tai didžiausias senosios Lietuvos indėlis į bendrąją Europos ir pasaulio kultūrą. Ši knyga yra tokia įdomi, kad mokslo istorikai, paimdami ją į rankas, tiesiog jaučia virpulį, o anglų mokslo istorikai pakartojo tą leidimą kaip paminklą, ne taip senai. Į rusų kalbą yra vienas skyrelis išverstas. Tai padarė Mokslo akademijos bibliotekos darbuotojas Ivaškevičius. Jau daug metų praėjo, 1971 metais. Štai rusų kalba tas skyrelis apie raketas buvo išverstas. Norint parodyti, kad aišku, ta raketų mintis inžinerinė, inžinerinė jau senai plevena ir žinoma yra Europai toli, toli iki Ciolkovskio darbų. Labai tenka apgailestaut, kad štai ir mūsų kaimynai yra visą veikalą įsivertę ir faksimilinę išleidę leidinį lenkų kalbą. Yra vertimas, bet į lietuvių kalbą mes neturim nei eilutės išvertę. O šis veikalas sudarytų mūsų intelektualinės minties garbę. Pats Semenavičius savo veiklos paskirtį apibūdino labai kukliai. Knygoje Didysis artilerijos menas, kreipdamasis į skaitytoją, rašė, kad jo padėtis ir aplinka, taip pat tėvų polinkiai, paskatino jį atsidėti veiklai tėvynės labui ir geriausiai tam tikusi karo tarnybą. Tai žmogus, kuris tokia jo karjera buvo tipinga 17 amžiui, tai yra, kaip pagabų žmogus buvo išsiųstas tobulintis į vakarus, dalyvavo Olandijos arba Niderlandų kovoje su Ispanija, čia jau vėlyvoji fazė to karo iš tikrųjų buvo, matyt, dalyvavo keliose apgultyse, na ir iš ten parsinešė tą visą matymą ir artilerijos panaudojimas ten buvo plačiai žinomas. Kazimiero Semenavičiaus veikalas Didysis artilerijos menas pirma dalis, lotynų kalba pasaulio šviesa išvydęs Amsterdame 1650 metais, buvo išverstas į prancūzų, vokiečių, anglų ir olandų kalbas, o 20 amžiaus pradžioje ir į lenkų kalbą. Ši knyga buvo pagrindinis artilerijos vadovėlis Europoje maždaug 200 metų po išleidimo. Knygoje pateikti raketų, ugnies kamolių ir kitų pirotechnikos priemonių gamybos standartai. Kazimiero Semenavičiaus veikalas Didysis artilerijos menas pasklido po visą pasaulį. Keletas egzempliorių saugoma ir Lietuvoje. Garsioji Semenavičiaus knyga Didysis artilerijos menas buvo publikuota 1650 metais. Ir labai greitai buvo išversta į prancūzų kalbą. O kiek vėliau, jau 18 šimtmečio pirmoje pusėje, iš prancūziškos knygos buvo padarytas angliškas vertimas. Beje, netrukus po publikacijos buvo ir į vokiečių kalbą išversta knyga. Taigi, pagrindinės Europos kalbos. Kodėl tai buvo skubėta verst? Ši knyga buvo parašyta išsilavinusio žmogaus. Ir žinoma, buvo parašyta lotyniškai, kaip dera universiteto auklėtiniai. Kazimieras Semenavičius gavo magistro laipsnį Vilniaus universitete 1651 metais, birželio 19 dieną. Truputį atidėti buvo egzaminai jam dėl ligos, sakoma, ir jis juos išlaikė eksternu kiek vėliau negu kiti studentai, ir magistro laipsnis jam buvo suteiktas. Tai rodo tikrai jo labai tokį visapusišką išsilavinimą.
Kazimieras Semenavičius tarnavo Lietuvos Lenkijos valstybės kariuomenės artilerijoje, dalyvavo ir pasižymėjo karuose, todėl jo išsimokslinimu rūpinosi pats Vladislovas Vaza ir neskyrė lėšų jam, kad galėtų pasitobulinti Olandijoje. Nuo 16 amžiaus, nuo renesanso laikotarpį, jeigu taip galima pavadinti, tai tie žmonės buvo unikumai. Jie buvo ir dailininkai, ir karo inžinieriai, ir matematikai, ir tuo pačiu metu dar visokie tokie žmonės. Tai čia neišimtis ir mūsų veikėjai, čia ir Simonavičius, ir Narūnas Narūnavičius, čia būtų labai panašus žmonės, parašę tokius darbus. Na ir jie, kadangi tai nebuvo atskirta ir ypatingai fortifikacija, artilerija negali vystytis atsietai nuo mokslo, nuo matematikos, nuo fizikos, nuo chemijos, tai natūralu, kad tie žmonės turėjo išmanyti labai daug sričių, kadangi, na, pavyzdžiui, tie vadinami puškoriai arba žmonės, kurie užsiėmė artileriją, tai jie ne tik tai šaudytojai buvo, bet jie būdavo ir gamintojai. Ir netgi naudingų iškasenų paieško, tai tokie universalūs ir renesansiniai žmonės. Ir nors tai jau liktai baroko laikotarpis, bet šitoj srity tai yra renesansiniai žmonės. Na ir jie yra labai patrauklus šiais laikais, kadangi iš tikrųjų tai buvo, na, tokio, žinot, plačių pažiūrų žmonės, kurie daug dalykų išmanydavo. Ir 17 amžiaus vidurys Lietuvoje yra tam tikra prasme karo technikos klestėjimo laikai. Olandijoje apie 1645 metus Kazimieras Semenavičius dalyvavo tvirtovių kautynėse, susipažino su fortifikacijomis bei artilerijos naujovėmis. Grįžęs 1648 metais tapo Žečpospolitos vyriausiojo artilerijos vado pavaduotoju. Tais pačiais metais vėl išvyko į Olandiją, atrodo jau turėdamas parašytą veikalą apie artileriją. Semenavičių ėmė globoti Belgijos ir Burgundijos vicekaralius Leopoldas Vilhelmas, kuriam autorius paskyrė savo veikalą Didysis artilerijos menas. Rankose pirmoji dalis, viršelis rodo ne tik datą, bet ir spaustuvę, tai garsia Amsterdamo leidykla Jansonijus, jos savininkas ir leidėjas. Ir štai mums dar toksai gražus įrašas, kad šalia autoriaus pavardės, kuri transkribuojama į lietuvių kalbą, tiek Simonavičius, tiek Semenavičius, na, prisimenant lietuviško žodį semenė, tai gal visai tiktų Semenavičius, taip, bet šalia autoriaus pavardės yra dar pažyminys, kad tai Lietuvos bajoras. Ir čia jau nebelieka jokių, taip sakant, diskusijų, nes mūsų kaimynai labai norėtų, kad šitas autorius būtų ir jų kultūros dalis. Tiek lenkai, tiek baltarusiai. Bet mielai vis paminė Simonavičių, pridėdami, kad tai ir jų krašto žmogus. Išspausdinus pirmąją knygos dalį, Semenavičius netrukus mirė. Manoma, kad antroji dalis liko rankraštinė. Šis artilerijos vadovėlis buvo išverstas į daugelį kalbų, pagarsėjo visoje Europoje, o autorius buvo apdovanotas įvairių šalių ordinais. Manoma, kad Semenavičiaus veikalas gerokai pranoko kitus to meto šios ryties veikalus ir net 18 amžiuje laikytas klasikiniu. Tai buvo pirmas bandymas sukurti artilerijos mokslą. Jo žodžiais iki to laiko artilerijos mokslo nebuvo, artilerijos žinių buvo tik amatininkų ar meistrų užrašuose, o dažniausiai su daugybe klaidų. Apibendrintai galima sakyti, kad Semenavičius artileriją pakėlė iš amato į mokslo lygį. Į kitas kalbas vertė todėl, kad ne visi karininkai tokio aukšto išsilavinimo buvo ir ne visi mokėjo lotynų kalbos. Kalbos taigi reikėjo ir iš viso. Artilerija ilgą laiką kariuomeniai, na, buvo laikoma kaip ir neprofesionalių kariškių reikalų. Iš patrankų šaudydavo tie patys amatininkai, kurie liejo patrankas. Tai buvo cecho meistrai. Ir jie taip savo, taip sakant, rizikuodami gyvybę ar sveikatą, jie atsakydavo už savo gaminį.
jeigu patranka sproks šaudimo metu, tai kągi, meistras kaltas. Tai todėl meistrai į karo žygius eidavo ir reiškia, šaudydavo iš savo nulietų patrankų. Bet tai buvo iki 17 amžiaus vidurio, kada patrankos tapo jau plačiai naudojamos ir daugiafunkcinės. Daugiafunkcinės tada žinoma, tai reikėjo didelio išsilavinimo. Reikėjo išmanyti net ir balistiką, net apskaičiuot pagal žemėlapį, kiek sviedinys nulėks, kiek parako įdėt tam šūvį. Ir viskas tai yra šitoje knygoje. Reikšmingiausia paprastai laikoma trečioji veikalo dalis apie raketas, kurioje aiškinama parako raketų konstrukcija, kūro gamyba, paleidimo įrenginiai. Manoma, kad Semenavičius čia pirmą kartą nustatė raketos aukščio ir jos reaktyvinės tūtos pločio santykį. Iškėlė daugiapakopės raketos ir raketinės artilerijos idėją. Pateikė daugiapakopės raketos brėžinių, nustatė, kad raketą galima stabilizuoti sparneliais. Iki tol raketos buvo stabilizuojamos kartelėmis. Per 150 metų po Semenavičiaus veikalo neatsirado naujų raketų konstravimo idėjų. Tik 19 amžiaus pradžioje Semenavičiaus raketų konstrukcijos buvo šiek tiek patobulintos. Trečioji dalis tai mus iš viso stulbina, nes trečioji dalis yra skirta raketomis. Ir čia randame tris labai tokius šiuolaikiškus požymius tų raketų. Pirma, tai kad Simonavičiaus aprašytos raketos yra daugiapakopės, ne visos, bet dalis iš jų pjūvyje parodytos kaip tik daugiapakopės. Jos turi susiaurintas tūtas. O tai pagal hidrodinamikos dėsnius labai pagreitina raketos greitinės susiaurintoj vietoj ir degančių dujų išmetimo greitis didėja labai. Ir raketos yra stabilizuotos delta tipo stabilizatoriais ir kitokiais būdais. Taip kad yra trys tokių šiuolaikinių raketų požymiai. Negalima teikti, kad Simonavičius buvo išradėjęs raketų. Raketos buvo žinomas gerokai anksčiau, jau jos naudojo kiniečiai, paskui Čingischano kariuomenė turėjo. Manoma, kad ir Europoje, Sibijo mieste gyvenęs 16 amžiuje Hasas yra aprašęs irgi raketas ir tame tarpe yra daugiapakopės raketos aprašytos. Bet ar Simonavičius konkrečiai žinojo šitą veikalą? Jis rašo, kad jis domėjosi viskuo, kas yra Europoje tuo metu žinoma. Kazimieras Semenavičius savo knygoje aptarė ir chaosą, kuris tvirojo tuo metu Europos matų sistemoje. Jei meistrui fejerverkams reikėjo skirtingų spalvų parako, tai jam tekdavo gerokai pasukti galvą, kaip susiorientuoti, nepadaryti klaidų, nes skirtingi kraštai naudojo skirtingas matų sistemas. Todėl Kazimieras Semenavičius buvo vienas iš tų, kuris sakė maždaug tokius žodžius. Lengviausia panaikinti esamą chaosą sutarus dėl vieno mato. Kazimierui Semenavičiui rūpėjo tie dalykai, kurie net po 150 metų pagaliau bus įtvirtinti Europos matų sistemoje. Atsiras metrinė matų sistema. Būdamas puikiai išsilavinęs, Semenavičius ne tik citavo antikos autorius, bet ir puikiai žinojo amžininkų pasiekimus. Šitame veikale yra tuo metu visos, reiškia, žinios iš tiksliųjų ir technologijos mokslų sudėtos. Chemija tuo metu, tai padegamieji mišiniai, visokie kitokie, sprogmenys, balistikos pradmenys, kaip sviedinys išautas iš patrankos vamžio lekia, kaip išmatuoti tokie geometrijos dalykai, ta pabūklo geometrija, viską.
Na ir įdomu, kad štai tokio aukšto rango kariškis kartais labai taip gražiai pasisako tokia humanistinė gaida. Gaida teikdamas, kad karai tai yra labai, reiškia, bjaurus dalykas tuo metu, kad jie kyla iš žmonių garbėtroškos, gopšumo, pavydo. Ir geriausia sako, kad tos raketos, kurios yra baisus ginklas, kuris gali tvirčiausių tvirtovių sienas išgriauti, tai vis tik turėtų būti naudojamas miesto šventėse ir fejerverkuose. Kazimieras Semenavičius, būdamas eruditas, neįlinio išsilavinimo žmogus, jau tais laikais savo veikale paminėjo per 200 įvairių šaltinių. Kitais autoriais rėmėsi ir juos citavo pagarbiai, kas 17 amžiuje vis dėlto buvo didžiulė retenybė. Mokslininkai dažnai vogdavo vieni kitų idėjas ir atradimus, tai yra tiesiog pateikdavo kaip savo. Akivaizdu, jog autorius planavo ir antrąją knygos dalį. Deja, antroji dalis, skirta fortifikacijai, karybai ir artilerijai, publikuota nebuvo. Libertas Klimka mano, kad nebuvo spėta prašyti ir patrankų liejybos. Autorius buvo sumanęs dar ir daugiau parašyti. Čia ko galima pasigest? Pati patrankų liejyba dar nėra prašyta čia. Ir matyt, kad autoriaus nespėta. Jis tokio vidutinio amžiaus sulaukęs 1651 metais gynės magistro laikės egzaminus ir gynės tezės, turbūt nebuvo jau geros veikatos, nes buvo egzaminai atidėti, taip ir pažymėta, kad dėl sveikatos stovio. Ir po tų metų jau jo pavardė nebesutinkama kariuomenės rejestruose. Taigi tyrinėtojai mano, kad turbūt jo sveikata tokia buvo silpna, kad arba jis visai pasitraukė iš aktyvaus gyvenimo jau į kariuomenę nesugrįžo, arba iš viso mirė. Nes vienas iš kitų autorių, kurie panaudojo jo paruoštas iliustracijas, savo liktai tęsinį parašė, tai vokietis Ekertas, pamini, kad labai gaila, kad autorius jau nebegyvena ir reiškia, negali pats šitą darbą užbaigti. Kyla klausimas, tačiau gal kur nors yra saugomas išlikęs Kazimiero Semenavičiaus nepublikuotas rankraštis. Profesoriui Romualdui Šviedriui pavyko aptikti vieno 19 amžiaus anglų kolekcininko rinkiniuose, sudarytose iš 14 tūkstančių mokslinių knygų bei 100 rankraščių ir spėjama Kazimiero Semenavičiaus rankraštį. Tai maždaug 70 puslapių tekstas skirtas fortifikacijoms. Ir visai galimas dalykas, kad tai Kazimiero Semenavičiaus knygos Didysis artilerijos menas antrosios dalies tekstas, ar bent jau jo dalis. Profesorius Libertas Klimka mano, kad kai kurios gijos veda ir į Sankt Peterburgo archyvus. Yra žinoma, kad antrosios dalies iliustracijos, kurios yra labai patyrusi ranka braižytos, tos iliustracijos buvo panaudotos, bet jau kito autoriaus. Ir vis tik lieka mislė, gal kur nors rankraštis tebėra. Liktai pėtsakai vestų į Rusiją, kur galėjo būti įsigytas tas rankraštis. Galbūt Peterburgo archyvuose dar yra vilties jau paieškot. Na, bet mūsų pajėgos, turiu menį mokslo istorikų, yra tokios nedidelės, kad, žinoma, atsidėti tom paieškom yra be galo sunku ir
ir mažai kas gali skirti tam tiek laiko, kiek reikėtų skirti. Galim pasidžiaugti, kad ir šiais laikais atradimai padaromi. Štai profesorius Romualdas Švedrys Londono bibliotekoje rado nežinomą Kazimiero Simonavičiaus rankraštį, kuriame yra aprašyti įtvirtinimai ir net nubraižyti jie. Ir tie įtvirtinimai paspalvinti akvarelę, tai buvo nuostabus radinys ir papildantis mūsų suvokimą, kasgi buvo Kazimieras Simonavičius ir kokio lygmens pasiekimai mūsų karyboje buvo. Kartu su Kazimiero Simonavičiaus pavardė turėtume prisiminti ir inžinierių kartografą Juozą Narunavičių Naronskį ir jo išleistas studijas, iki šiol nepraradusias aktualumo. Nuo 17 amžiaus Lietuvoje pradėjus klostytis teorinių traktatų apie architektūrą, pradžioje karinę, vėliau civilinę, tradicijai savo darbais ypač pasižymėjo šis inžinierius. Kartografas ir inžinierius Juozapas Narunavičius Naronskis susijęs su Biržų šakos Radvilomis, manoma Lietuvoje 1655-59 metų laikotarpiu parašė ir leidimui parengė matematikos knygas, tritomi vadovėlį. Tai buvo pirmieji ne tik Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, bet ir Lenkijos karalystėje architektūros teorijos tekstai. Negana to pasiekė vakarų Europos inžinierinės minties lygį. Juozapas Narunavičius Naronskis, kuris save laikė lietuviu ir Lietuvos inžinierijos etatuose buvo, na, tik tai tiek, kad inžinierija nebuvo kariuomenės rūšis, bet būdavo specialistai, inžinieriai kaip tokie, ir jie paskui reikalą esant gaudavo kareivių arba valstiečių, kurie padėdavo įgyvendinti jų sumanimus. Tai Juozapas Narunavičius Naronskis, jis nėra vienintelis fortifikatorius veikęs Lietuvoje, kadangi daug kas dirbo Lietuvoje, sakykime, dažnai tokia karjera būdavo. Pirmiausia, patekdavo pas didiką, o paskui didiko patekdavo į valstybinę kariuomenę. Tai čia vat, Biržų tvirtovė, kurie statė žmonės, reiškiasi, tai jie čia ir Adomas Freitagas, ir garsus fortifikatorius, rašęs vokiškai, sakykime, yra jo leidiniai. Ir vat, ir Juozapas Narunavičius Naronskis, kuris, matoma, yra kilęs iš Beros Palenkės, ta prasme, daugiau arčiau Lenkijos teritorijos. Bet iš principo tai yra tos pačios kartos žmonės, kurie atliko kariuomeniai reikalingus darbus, statė įtvirtintas stovyklas ir Narunavičiaus Naronskio darbė yra jos kai kurios ir parodytos, kaip atrodė lietuviškos karo stovyklos. Jie tvirtino miestų fortifikaciją, dirbdavo prie privačių tvirtovių šiek tiek tvirtinimo. Na ir būtinai turėdavo būti išvykę į vakarus, gavę daug visokios tokios teorinės informacijos. Dažnai jie veikdavo prie dvarų didikų, nes jiems tokių žmonių reikėdavo, dažnai jie dar turėdavo kitokias tai funkcijas, ar ten vaikus dar mokyto, ar dar ką nors, bet vienu žodžiu, šitie žmonės, jie tokie, žinot, kaip tokie dvaro mokytojai, dvaro mokslininkai, praktikai ir viskas viename. Pamirštų vardų sąrašą galėtume tęsti, nes pačių įvairiausių mokslo ir jo pritaikymo sričių pradininkai Lietuvoje savo darbais įsirašė į pasaulio istoriją, dar laukia savo atradėjų Lietuvoje.